Labas vakaras, šiandien birželio 19 diena, kalbėsim apie birželio vakarykščius įvykius, kas įvyko Ukrainoje. 480 karo diena. Pirmiausiai norėčiau padėkoti žiūrovams, kurie prisijungė naujai prie kanalo, taip pat kurie paremė kanalą, paremė per Contribee, visuomet galite prisijungti, paremti, jeigu patinka tai, ką darau, tikrai palengvins kūrimą. Šiam momentui kol kas kuriu viską iš Lietuvos, bet bus momentas, kai kursiu ir pačioje Ukrainoje, iš Ukrainos pranešimus, nes ten vykdau, kaip ir minėjau, tam tikrus darbus, tai yra susijus su žvalgybiniais dronais. Taip pat rytoj iš ryto išvykstu į trumpą kelionę, nuvykti reikia iki Narviko, paimti sunkvežimį, pervaryti Lietuvą, kurį perduosiu toliau, kad varytų į Ukrainą. Tai tokie nusimato šios savaitės darbeliai, čia yra pagalba vienai labdarinio organizacijai, su kuria aš dirbu, grupiai žmonių, net nežinau kaip pasakyti, tai nėra didelė organizacija, jinai remia nusistačiusi tam tikras kelias brigadas ir puikiai sukasi. Man patinka šitie žmonės. Rimvydai, tau linkėjimai, nežinau ar stebi, jeigu nori, parašyk kokią organizaciją, aš tikrai neatsimenu, ten sporto klubas, jeigu neklystu, atsiuntė tu man duomenis, bet tikrai neatsiminiau. Tai va, šiokie tokie lyriniai nukrypimai, pakalbėsim, opa, matot, ir už mane krenta šakos, karas nevyksta, bet čia galima gauti per galvą, reiktų su šalmu sėdėti. To nesitikėjau, bet gerai, grįžtam atgal nuo nukrypimo. Kas įvyko Ukrainoje? Rusai atliko 43 oro atakas, tiksliau oro antskrydžius, ir paleido 4 raketas, bei atliko 51 apšaudimą iš reaktyvinių ugnies sistemų. Pagrindinės puolimo kryptis išlieka tos pačios – Limanas, Bachmutas, Marinka, Avdijevka. Šitose kryptise įvykdytos 26 puolimo atakos. Kaip matom, puolimo tempas tikrai lėtėja, nes pagal praeitos savaitės duomenis būdavo 36, 40 kelios ir tai būdavo tik tai Limano ir Bachmuto kryptyje. O dabar jau atsidaro netgi į tai traukiama Marinkos ir Avdijevkos kryptis. Realiai, sakė, man 4 krypčių po 6 vidutiniškai atakas į parą. Daug, tai ar mažai, negaliu atsakyti, reikia žiūrėti, kokio intensyvumo ta ataka, kokio ilgumo, kokio dydžio ir taip toliau, ir taip toliau. Bet šiaip tempas priešo tikrai lėtėja. Tai, pasienė su Baltarusija nuo Lenkijos iki Černihovo srities. Ramu, kaip visada. Ten tik tai mūsų bulvinis prezidentas bando papulti Gineso rekordų knygą, kadangi pradėjo vykdyti mokymus. Ir tai yra 60 kartą paskelbė mokymus, kurie vyksta jau, pratėsi tiksliau 60 kartą nuo balandžio 22 dienos. Nuo superinės mūsų, sakant, bulvinis prezidentas kaimininės Respublikos, savavališkai apsišaukelis prezidentas. Tai buvo įvykdytos oro antskrydis būtent Černihovo srityje, bei apšaudytos Černihovo, Sumų, Charkovo sritis iš artilerijos. Be abejo, tai yra iš Rusijos teritorijos. Bent jau tai prašo ukrainietiški medijos kanalai. Aišku, ukrainiečiai nesnaudė, į tai atsakė kontrugnimi. Bet kiek buvo sunaikinta, nieks nežino, ar apskritai buvo sunaikinta, bet bent jau pristabdė intensyvų apšaudimą. Taip, Kupiansko limano fronto linijoje priešas vykdė puolimo operacijas Novosiolovkos srityje. Bei Bereznovo rajone, Charkovo srityje. Nu, čia nieko naujo, jie pasirenka keletą taškų ir tiksliau keletą krypčių ir ten vykdo puolamąsias operacijas, bandydami pasigerinti savo taktinę situaciją. Taip pat intensyvus veiksmai vyksta būtent Bilohirovkos rajone. Matote, jisai čianai pas mane žemėlapyje. Galiu pabandyti padidinti.
Ką mes čia matom, aišku, internetas lietas, tai sorry. Viskas vyksta pramonės rajone. Bando jį užimti ir vystyti, taip sakant, rusų tikslas yra būtent Bilohirovką va taip užimti. Tai tą apendiksą išjungti ir kad jis netrukdytų jiems vykdyti toliau savų operacijų, bet čia jiems nesiseka, čia yra jų geras apendiksas ir manau, kad ukrainiečiai šitą apendiksą bandys lygiai taip pat išlyginti, sakykim, ką jie gali padaryti, jeigu žemėlapį įsilyginam, tai va matom, jie iš Bilohirovkos turėtų šitą kryptį lyginti, bei išeidinėti daugiau mažiau link Berestovė, va į šitą va vietą. Čia, kai tik va, yra pirmalinio apkasų linija ir čia kažkur išeidinėt. Reiškia, kas įvyktų, tai jie padarytų, jeigu šita grupuotė būtent išeitų, kas dabar ir vyksta, link Soledaro ir čia bandom apeiti. Tai reiškia, padarytų tą tokį vadinamą per Kurdiumovką, va šitoj va vietoj, padarytų tą vadinamą operatyvinį apsupimą, būtent Bachmuto grupuotės. Pažiūrėsim, kuo visai tai baigsis, va matot, Bachmutas čia, tai va šita va vieta išėjus į čia ir išėjus vat šitoj va vietoj į šitą kelią, realiai Bachmuto krypties gynėjų padėtis tampa ganėtinai sudėtinga. Aišku, jie čia turi gerą gynybinė linija padarė, kaip matot, įsirengė visai neblogą, bet kiek jinai gelbės juos, neaišku, čia turėtų atsitraukti. Aišku, iš čia dabar jie ir gauna visą paramą, jeigu kažkur ukrainiečiai prasilaužia, padaro gerą kontrpuolimą, iš čia ateina pagalba. Tai vėlgi senka jų resursai. Taip, Avdijevkos kryptis, va čia yra įdomi situacija. Tai, kad aš vakar suklydau su gyvenvietė Veselija čia pažymėta šitoje va vietoje. Pasitaisau, vakar čia įvyko prasiveržimas. Ir tai pastebėjo žiūrovas, kuris parašė, labai dėkingas, kadangi įvyko čia ir čia vyksta intensyvus mūšiai. Kame yra priežastis šitų mūšių? Tam, kad nori ukrainiečiai atmušti va būtent šitą kelią iš Konstantinovkos, tada jie galės, jeigu jie užvaldys šitą kelią, būtent, kai matot, jie turės tiesioginį susisiekimą su, sakykime, aišku, jo negalės naudotis, jiem reiktų užimti praktiškai va šitą va liniją, ir tada jie galėtų jau turėti tiesioginį susisiekimą su Konstantinovka. Tai būtų tiesioginis logistinis atidarytas kelias ir Avdijevka išeitų iš operatyvinio, kaip sakoma, apsupimo. Nes dabar Avdijevka, kaip matote, yra įlindusi į Rusijos gynybos liniją į priekį ir čia jiems sudaro daug nemalonių dalykų. Kaip sakoma, jie nėra patenkinę. Supranta, kad iš Avdijevkos atsidaro kryptis į Donecką per Spartaką arba išeina į Donecko aplinkelį ir čia jau sudaro problemas būtent Donecko gynėjams. Tai yra Rusijos pajėgos, kurios yra Donecke ir kurios laiko gynybą. Žiūrėsim, ką turėsim ir pamatysim. Aišku, vyksta taip pat mūšiai link Vodenojos, va šitoj va vietoj, ir kažkas bando daryti, sakykime, mūšiukus, lengvus, žvalgybinius, būtent Spartako link. Tai aš vakar ir turėjau vat, būtent Veselę, tai va šitoje va vietoje, čia yra už aerouosto. Nu, laukiam žinių, žiūrėsim, kas pasikeis per artimiausias savaites, išryškės puolimo kryptis aiškios, nes tada turės būti pritraukti rezervai ir jie būtent pritraukti tam, kad galėtų vykdyti toliau puolamąsias operacijas, kaip sakant, kontrataką Ukrainos pajėgos. Taip, Marinkos rytis, čia vėl verdo mūšiai būtent pagrindė šitoj šiauriniai krypti. Bando vis dėlto išstumti iš Marinkos Rusijos pajėgos. Šiandien perėjo iš vis prie desperatiškų veiksmų, užminavo tanką, prikrovė apie 6 tonas, kaip rašo, sprogmenų ir paleido link Marinkos. Bet
Nežinojo, kad ten jų yra pačių minų įrengtas laukas ir jame susprogdino savo tanką. Tikslas nepasiektas. Nežinau, ką jie bandė pasiekti, parodų, bet realiai susisprogdino. Berdensko kryptyje priešas vykdo polomąsias operacijas Novomichailovkos vadenoje srity. Ieškau, kur tas Berdenskas, Vuhledaras žemėlapyje. Vuhledarą radau. Taip, matom Novomichailovą ir Vodenoją. Nu, vat čia ir vyksta būtent tos, kaip matote, žemėlapyje kurioj vietoj, vyksta būtent kontratakos. Bando priešas pasigerinti savo situaciją, bet kuo tai visas baigsis, dar neaišku. Reikia žiūrėti. Aišku, jisai bando išstumti būtent ukrainiečių pajėgas, atkirsti, vat, jam tikslas yra būtent Vuhledaro, jeigu vadinos kryptimi, tai jo tikslas ir yra atkirsti Konstantinovkos kelią. Nes būtent Novomichailovskai yra vašyčia, kaip matot. Taip, bandau sudėti taškus. Ir vadinoja, va šitą liniją, jie bando išeiti, išsistumti tai, kad atkirsti Vuhledarą nuo šito kelio, kuris yra dabar paramos kelias, sakykime, į Vuhledarą. Čia nelabai kažkas pavyks, nes jie turėtų vykdyti tokius, kaip aš sakau, fanatiškus veiksmus, susinaikinti savo. Žiūrėsim, kas bus, nes va čia yra jau jų linijos, kaip matot, apkasų linijos, kurios yra neblogai įrengtos. Judam toliau link Zaporižės krypties. Čianai priešas bando savo laimę Blagodatnoje kryptyje, neleisti ukrainiečiams tvarkytis būtent po biškį su šituo kyšuliu, aišku, kuris realiai tikslas yra ukrainiečių išlyginti šitą liniją. Tai aš kaip įsivaizduočiau nuo Malinivka iki netgi Vuhledaro. Tai yra būtent Berdensko kryptis. Jeigu čia na, jie išlygintų šitoje vietoje liniją, tai turėtų labai idealią sąlygą laužti šitą gynybos liniją ir judėti jau būtent Berdensko kryptimi. Bet čia dar niekas nieko daug nereiškia, nes generolas turbūt Zalužnis priims sprendimą, kur koncentruoti pagrindinę puolimo kryptį ir kur atsarginę puolimo kryptį. Mes kalbam dabar apie formuojamą būtent šeipingą paruošiamąsias operacijas. Tai būtent tos paruošiamosios operacijos rodo, kuriuose kryptyse gali būti galbūt naudojamos pajėgos. Aišku, gali būti iš vis kryptis parinkta kita atsitiktinė, apie kurią mes net negalim pagalvoti. Tai sakykime, tas pats, kaip aš sakau, galbūt Chersono kryptis, per ten bus vykdomas puolimas, čia tik tai priešo dėmesio nukreipimas, tai ką kartais mėgsta Zalužnis padaryti. Žiūrėsim. Aišku, yra geros naujienos buvo būtent Zaporižės srityje, čianai puikiai pasidarbavo ukrainiečių pajėgos, atkovojo Petinhatką šitoj vietoj, kur vėlgi daromas plasdarmas tolimesniam puolimui link Takmako, arba apeina Takmaką judėti link Melitopolio. Bet čia, kaip matot, yra jau dvi gynybinės linijos, tai yra pirmoji gynybinė linija ir ta vadinama antroji Gerasimovo gynybinė linija, kur yra idealiai, kaip vadina ukrainiečių žvalgyba įrengta. Žiūrėsim, kaip viskas vystysi, nes tikrai nusimato nelengvas kontrpuolimas su daug žuvusių iš Ukrainos pusės, taip pat sunaikintos technikos. Technika sunaikinta, tai nėra problema. Kai dar kartą kartuoju, sunaikinta technika, svarbu išsaugoti ekipažai. Sunaikinimas technikos, tai nereiškia galutinis sunaikinimas. Jeigu jis sustojo, tai dar nereiškia sunaikinta. Ja galima statyti. Tai vat klausimas, kokio lygio bus tas vadinamas sunaikinimas. Toliau mes turime Chersono sritį, tai yra iš kairiojo, tiksliau dešiniojo Dniepro kranto, vykdomas apšaudomas kairio Dniepro kranto,
ten šaudoma į viską, kas gyvenama, tai yra gyvenuosius rajonas, taip netgi apsukindami dabar pačio Chersono miesto tvarkymą po potvinio. Aišku, ten dirba atsakomoji kontr priemonės iš Ukrainos pusės į tą pusę, bet neaišku, kokie yra rezultatai. Taip pat dar pamiršau paminėti, Zaporižės rytyje puikiai pasidarbavo Tatarskio vadovavimos pajėgos, sunaikino 12 sandėlių. Čia yra puiku, amunicijos sandėlių. Taip pat 80 brigada, būtent Vugledaro kryptyje, sunaikino 80 tankų Raudonosios žvaigždės brigados vadavietę su vadu bei personalu. Geri sveikiniai dalykai. Tai rodo tikrai gerą nusiteikimą į kontrpuolimą, nes kas tai rodo, kad bus kontrpuolimas, labai panašu buvo, kada vykdomas Chersono dešinio kranto išlaisvimas, tiksliau, ar kairio, tik to, išlaisvimas Chersono, tai pirmiausiai buvo naikinami sandėliai, vadavietės ir tada tik tai prasidėjo stumimo operacija. Tai dabar mes tai ir matom, sandėliai naikinami 3-5 klasės, tai yra amunicijos ir kūro, tiek artimuose nuotoliuose, tiek gilumoje. Tai yra Berdiansko kryptyje ir visur kitur. Tai šiaip matom, dega, sproginėja, gražu. Be abejo, taip pat naikinamos tiekimo linijos, geležinkelio linijos, kitaip sakant, bei geležinkelio stotis. Tai iš to galima daryti išvadą, kad tikrai vyksta pirmoji fazė kontrpuolimo. Antroji fazė masinis puolimas. Tai yra, mes kaip įsivaizduojam masinis, tikrai ne kaip D diena bus, pajudės technika, kolonomis turėtų pajudėti. Neįsivaizduoju, kaip tai atrodys, nes tai tikrai bus combined mission, tai yra jungtinė operacija apjungiant visas rytis. Ta prasme, išskyrus orą, nes kadangi oro paramos neturi, kurio dabar šiaip tikrai reikėtų. Tai yra artilerija, logistika, bendradarbiavimas tarp brigadų, specialiųjų operacijų pajėgų. Ta prasme, tikrai laukia labai sudėtinga operacija. Tokių operacijų mes turbūt po antro pasaulinio karo daug neturėjo. Turėjo turbūt vienintelė operacija, panašiai buvo Irake, kada amerikiečiai stumė Irako pajėgas, sunaikino, tikliau kariavo su Iraku. Tai vat, toliau mes turim pakeitimus Juodosios jūros akvatorijoje. Ten yra šiek tiek tokių lengvų pakeitimų, tai kad buvo prieš tai 9 fregatos, kurios savo ginkluotėje turėjo būtent kalibr raketas, liko vienintelė viena fregata, tai reiškia, jinai gali paleisti 8 kalibr raketas, ne daugiau. Kažkas vyksta, matomai taip pat ir ukrainiečiai nesnaudžia, ten galbūt pasirodė kažkokios ginkluotės pakrantė, kurią aptiko rusai, nes bijo likimo toks, koks buvo su Maskva, gali pasiūst labai, labai toli į dugną. Tai manau, kad kažkas vyksta. Arba buvo iššaudytos jau kalibro raketos ir išvyko pasikrauti naujų raketų. Žiūrėsim, kas bus. Bet šiam momentui ten yra vienintelė fregata su raketų paleidimo sistemomis ir jinai patruliuoja. Be abejo, yra ir povandiniai laivai, kaip įtariama, šią naktį ir buvo būtent apšaudyta tą parą. Iš povandinio laivo atšaudė ir vėl nuėjo toliau. Nes kadangi povandinis laivas gali paleisti tik 4 kalibro raketas, tai panašus skaičius ir buvo paleistas. Taip. Kas stebi būtent tą rusišką aplinką, rusiško aplinka pradėjo skleisti informaciją tokią, kad Luhansko srityje pasirodė būtent Nacgvardija, būtent gvardijos daliniai atsakingi už tai, kad sugaudytų dezertyrus, nes toj pusėj pasipylė, eina gandai, kad daug dezertyravimo atvejų, bet jie būtent Rusijos šauktiniai, kaip aš sakau, arba batalionas zekai, jie šalinasi iš dalinių, bet šalinasi su ginkluote, bei kartais nuvaro tankus ir šarvuotą techniką, nu neskaitant, kad paprastus automobilius. Tai nuvaryti automobilį, manau, kad didžioji dauguma iš jų gerai apmokyti ir tai gali padaryti. Aišku, kas bus įdomu, kai jie susitiks akis į akis su ginkluotais gvardiečiais ir
būtent kas nukentės, nes šita pusė tai turi gerą kovinę patirtį. Laukiam, žiūrim, kas bus. Taip, kas įvyko praeitą parą? Ukrainos aviacija atliko 14 oro antskrydžių į priešus, buvo apšaudyti iš tenai priešus telkimo vietos bei amunicijos sandėliai. Sunaikintos 2 zenitinės sistemos, reaktyvinė ugnės sistema bei 3 vadavietės, 2 susitelkimo rajonai, 5 amunicijos sandėliai, 3 artilerijos divizijo, 3 artilerijos padalinių ugnies pozicijos. Tai čia gautųsi, tikslų skaičių pasakysiu, kiek vienetų sunaikinta, šiek tiek vėliau. Taip, buvo sunaikinta 650 priešo karių, 7 tankai, 203 šarvuotos pėstininkų kovos mašinos. Tai greičiausiai bus BMP, Bratskaja Mogila Pichota. Taip yra broliškas pėstininkų kapas. 13 artilerijos sistemų, 1 reaktyvinė ugnies sistema, 2 sraigtasparniai K-52, 7 bepiločiai orlaiviai, 13 automobilių ir 2 specialiosios paskirties technikos vienetai. Tai va čia toks visai neblogas rezultatas. Jeigu vertinant šituos skaičius, tai praktiškai buvo sunaikintas batalionas su artilerijos plus diviziono. Tai dar biškį daugiau negu divizionas. Taip, pagal gynybos viceministras Anos Maler pranešimą, per 2 savaitės Ukrainos gynėjai išlaisvino 8 gyvenvietės. Tai yra neblogai. Tai tos gyvenvietės buvo išlaisvintos būtent Berdiansko ir Melitopolio kryptimi. Novodarovka, Levadnoje, Storžėvas, Makarovka, Blagodatnoje, Lobkovoje, Neskučnoje ir Petichatka. Tai apie ką aš ir kalbėjau. Tai yra patvirtinta oficialiai. Taurijos apskrityje, tiksliau Taurijos kryptyje, Tavrijos, galbūt sakyčiau, kažkodėl sako Taurijos, aš sakau Tavrijos, nes ten yra miestelis Tavrija, o šiaip Zaporižės kryptyje neblogas yra proveržis bendroji sumoji, vietomis įeita iki 7 km ir išlaisvintas plotas yra 113 kvadratinių km. Tai visai neblogas pasiekimas, kai yra vykdomos formuojančios operacijos. Taip, ką aš norėjau dabar pasakyti apie visą tą pasirengimą kontrpuolimui, kur gali būti bėda. Bėda gali būti, jeigu ukrainiečiai padarys gerą proveržį išeis į Berdianską, bet ne į Mariupolį. Jie gali turėti bėdą būtent su Krymo puse. Iš ten tokia situacija, kad jie įeis ir juos pradės spausti Krymo grupuotę. Ten dabar yra tikrai privežta daug amunicijos, sutelkti kariniai daliniai, kariai, tai yra vadinami rezervai. Aš manau, kad jie tai ruošiasi daryti. Tai šiam momentui sunku pasakyti, ką ruošiasi daryti ukrainiečiai be aviacijos, nors tikrai jos, pasakyčiau, artilerija gali pakeisti aviaciją dalinai, reikia išnaudoti maksimaliai, bet negali užtikrinti oro erdvės pranašumo. Tai va šitoj vietoje aš manyčiau, kad yra 2 nuomonės, sakyčiau, ir mano, ir kita nuomonė, kad galbūt mes patys verčiam ukrainiečius daryti forsažą, skubėti būtent čia operaciją, ypač prieš NATO viršūnių susitikimą, kad parodyti kažkokį rezultatą padarėm. Galbūt reikėjo šiek tiek palaukti arba stipriau palaukti, taip kaip buvo daroma būtent per antro pasaulinį karą D diena, Normandijos operacija, jai buvo ruoštasi 2 metus, sutelkti rezervai, apmokyti kariai ir tada daryta. Tai va šitoje vietoje, aš sakyčiau, galbūt reikėjo neskubėti, leisti ukrainiečiams sutelkti pajėgas, apmokyti, dabar išlaikytas linijas, dar pritraukta aviacija, kadangi jau aviacija yra vis tiek buvo sutarta, kad jinai bus, ir, sakykime, palaukti tų metų pavasario arba žiemos, rudens galbūt pavyktų, ruduo gal per arti, bet sakyčiau, žiemos operacijos ir ten padaryti stipų gražų kontrpuolimą. Prieš tai, aišku, susilpninus pirmasis fronto linijas. Tai vat, šiandien aš manau tiek, kadangi daug nebuvau pasiruošęs kalbėti, sunku kalbėti, išsiblaškęs realiai, kadangi tikrai ruošiuos sudėtingai operacijai, vykti į Narviką, tenai parvaryti tą automobiliuką.
Aišku, dar kartą noriu padėkoti, kad jungiatės prie mano kanalo, spaudžiat like, siūlyčiau dar netgi rekomenduoti kitiems prisijungti, kuo daugiau prisijungsite, tuo daugiau pamatys, tuo daugiau bus skleidžiama informacija, kas vyksta fronte, taip pat, sakykime, aktyvinsim, rodysim laimėjimus būtent informaciniam kare. Tai yra viena iš priemonių. Reikia laimėti informacinį karą, nes dabar Rusijos pusė arba Rusijai prijaučiantys žmonės tikrai skleidžia daug dezinformacijos. Aišku, mes negalim sakyti, kad mes neskleidžiam dezos, tai yra informacinis karas, kažkur galbūt yra jinai paskleidžiama tam, kad sulaukti jų reakcijos, bet tai vėlgi kartosios. Tai yra informacinis karas, psiopsas irgi prie to prisideda. Sėkmės šį vakarą, aišku, transliaciją greičiausiai visi žiūrėsite šį įrašą rytoj ryte, nes kažkur vidur net tik spėsiu įdėti, vis tiek reikia sumontuoti. Viskas, dėkui dar kartą už paramą per Contribee ir iki rytojaus.